Sveiki. Labai blizgina saulė, tai sunku kalbėti. Tai ką išsiruošiau žvejot, kaip matot, pavasaris toks mūsų, kad pilna sniego. Sakau, gal prie namų kažkur į Bauskus nuvažiuosiu. Bet buvau labai naivus, nes žiūrėkit, visi balskai po kažkokiu, tai neaišku, čia ledo ar sniego mišiniu, žodžiu. Teks kažkur važiuoti, ieškoti vietos, tai kur eitų užmest meškerę, kažką pagauti. Eina savo, visi balskai užtraukti. Va taip, nu ką darysi? Važiavau jūrą už Balskų ir jūra taip pat po kažkokio tai ledo ir sniego sluoksnį, kad užmest nėra kur. Konkrečiai žemelė atėjo, tai pylė sniego, tai reikia dar pavargti, kuras pažvejot. Nu, dabar judu link Šilutės ir matysiu tada, kaip čia, kur mes atsidursim ir kur išeis pažvejot. Baisu. Eina savo, draugai. Vos išvažiavau. Dakaro ralis Lietuvoje. Kaip pripustyta čia. Eina savo. Kaip čionguoja. Vos išvažiavau čia, karočiai. Su blokatorium bus normaliai. Nu ką, ieškau vietos. Žodžiu, čionguoja tai vėjas konkrečiai. Pusto keliai, karočia, pripustyti. O, draugelis. Tokie reikaliukai ir ką, tuo žiavau. Čia tokią vieną vietelę radau, kaip matėt. Pripustyta tai žiauriai, čia vos išvažiavau, tai buvau įsigandęs, kad neužklimčiau. Bet nieko, ravukas eilinis iki nepavedė. Ką, turbūt einam pasižiūrėti čia vietelę. Ir ką, nu, aš net neplanavau važiuoti iki minijos, realiai norėjau iki Balskų stovinčio vandenį pabandyti šį kartą. Bet, kaip matėt, Balskai visiškai padengti. Kažkokia tai nesąmonė, kuris vadinas sniegas ir kurio neturėtų jau būti, nes jau pavasaris, kalendorinis pavasaris, bet kaip matot,
Yra kaip yra. Ką radau šiukšlių krūvą, sudėta į kibirą ir neišsivežin, ot parazitai. Nu tai bent rinkt nereikės, tai kibirą išnešiu. Ką čia bandysiu kurtis, kur nors pasistatysiu skėti. Platformos nesinešiu, porą koliukų, nors čia ir tų koliukų pridaryta. Bau, viens, antras, trečias. Ten dar, čia dar, čia dar. Tai žodžiu, čia gaudo hebra neblogai. Bet pažiūrėkit, kokiu oru gaudysiu, taip ekstremalus fideris bus. Konkrečiai. Jeigu čia manęs nenupūs velniop. Panašiu oru esu žvejojęs, bet... Bet kad būtų sniego atviras vanduo, kurį radau šiaip ne taip. O čia ledai va. Žodžiu, einu neštis daiktų, tuoj papasakosiu, kaip žvejosiu. Nu ką, turiu aš ir jauko, turiu platformą, viską turiu, bet nusprendžiau šiandien padaryti laidą, nes ir laiko nebeturiu tiek daug. O, išlenda saulė, vėjas papučia, karočia, kažkoks tai pavasaris įdomus. Tai va, esmė tokia, nešios meškerės, skėtis ten yra, gal kokią tašę vieną su daiktais. Ir žodžiu, bus taip, kad darysiu dugninę žvejybą. Tai ką aš turiu omeny, tai turiu omeny dugninę žvejybą, tai bus švinas, pavadys ir matysim ant kablio, kas lieka. Tiesiog tokia netempinė, o ta tokia ieškojimo būdu, vat kaip visi įpratę, dugnine, čia meti, permeti čia, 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 ieškai žuvies tiesiog. Ir pabandysiu tokią, vat. Nes praeitas iki čia, kai žvejojau, vienas pagavo taip žvejodamas, tai galvoju, kodėlgi ne. Pabandysim taip. Kas gausis tas, taip pat taip šiandien. Oras katastrofa. Kaip sakant, ne katastrofa. Reikia sakyti, gražus oras, fainas, o ko ne va. Saulė šviečia, vėjas pučia. Žodžiu, nu nežinau, gal minimaliai ir prisidengsiu. Atvėjas tai kosminis tiesiog viską verčia. Ruošios meškerę. Skėtis biškį prilaiko vėją, tai bent tvarkytis gali, nieko neneša. Tai žodžiu, va, tiesiog inlainas tas pats, švinas, feeder gamas ir pavadis, pavadėlis. Bet žiauru šiandien, nežinau, įdomi žvejyba laukia. Ką, dėsiu didesnį kablį, sliekų. Pabandysiu dabar pamėtyt. Turbūt dabar su viena meškerė, nes čia blemba tas vėjas, tai. Bandysim mėtyti, žiūrėti. Tradicinių būdų dugninės. Sliekai. Turiu visokių masalų, dziku, matyliaus, pinku. Tai jeigu ką, matysiu, kad nieks nieko, tai bandysim kaitaliuoti. Kukurūzų turiu dar. Sakysit, saulė nešvečiau tas su akiniais.
Bet gerai, nes čia kartais, kai kala to sniego, tai nuo sniego ir tas vėjas, jau akis pradeda šaruot man, tai nu va, pavadėlį 8 cm, jeigu ką, dėsiu prailginimą paskui, gal truputį prailginsiu, o dabar vėl varo sniegas. Žodžiu, bando mest. Žiūrėsim, kas čia gausis. Pirmas metimas nesėkmingas. Už nugaros tiek žolių, kad sunku kliuvo pavadėlis ir nunešė sliekus jau. Darus. Eina savo. O čia tai papuoliau dabar. Žiauru. Reikia nešti giliau. Tai su dviem kotais aš napirčiu. Nesąmonė būtų su dviem kotais. Čia su vienu vos pažvejuosiu. Tai toks vėjas. Nu, taip mes ir žvejojam. Žiauru. Gerai kavėjas iš nugaras, o ne iš priekį. Tai čia būtų vajai. Baisu. Būt neįmanoma jau čia sėdėčiau. Skėti galėčiau parsinešti iš kentų. Norėjau labai padėkoti mūsų kanalo žiūrovams už aktyvias ir nemažas peržiūras. Už spaudimą patinka ir aktyvų komentavimą. Dar ką norėčiau paminėti, tai tikriausiai būna, žiūrit video ir galvojat, nu neblogai pasifilmavo tie vyrai, šitas video geras, šitas video geras, nu galbūt kažkaip norėčiau prisidėti prie YouTube video kūrimo ir galvoju kaip. Tai norėčiau papasakoti apie tokį naują mygtuką atsiradusi pas mūsų kanale. Tai peržiūrėję video, paskrolinat į apačią, paspaudžiate patinka, jeigu neužsiprenumeravę, paspaudžiate prenumeruoti, aišku varpelis visi, parašote komentarą ir sakot, gal jos biškį reikėtų ir paremti, nu kokius, aš žinau, norėčiau 10, 5 ar kiek ten eurų skirti. Ir va yra ačiū mygtukas, paspaudžiat,
pasirenkat savo norimą sumą ir perkat ir siunčiat. Ir mes būsim labai jums dėkingi ir nuo šiol žinosite, kaip galite paremti. Tai labai ačiū, kurie jau taip padarėte, ačiū, kurie taip padarysite. Taigi, prenumeruojam kanalą, spaudžiam patinka, komentuojam ir taip pat, kas norit prisidėti prie mūsų kūrybos, prie geresnio garso, vaizdo ir galbūt kokių didesnių projektų, kurie galbūt bus ateityje. Tai vienas iš būdų, kaip galite mums pagelbėti ir prie mūsų prisidėti. Ką susirinksiu antrą meškerę, aprimo vėjas. Pabandysiu su dviem, dvi pamėtyt. Bus gal daugiau naudos. Šita bus 3.30. Tai biškiu užmesti geriau eis per tas liūdinis. Žin, kaip aš tuos žuvies pagausiu šiandien. Eina sau. Kosmosas. Eina sau, netgi skėti man sulaužė. Kaip sulaužė? Iškrito toks fiksatorius ir viršūnė išsikabino, tai viskas, be skėčio esu dabar, viską varo ant daiktų, viskas bus po sniegu toj. Nu ką, vieną meškerį pasidariau taip. Panaudojau koliuką dar vieną. Ir galūnę. Prie vandens priglaudžiau. Mažiau vėjas judina. Galvoju ir antrą meškerį reikia padaryti taip pat.
tokį akmuo. Žinot, ką pasakysiu, velniop tokį orą, tokią žvejybą. Viskas užtenka, jau kelias valandas atšalau ant to vėjo, neturėjau nei kibimo, blemba. Gal kad nesišėriau. Velnis žino. Žodžiu, mėčiau su švinu. Bandžiau kelius masalus, išbandžiau, slieką, matylių, dziką, nieko, galūnės, vėjas, daužo, bet tai ne tų nuvalgymų nieko nebuvo, tai taip išeitų, kad žodžiu nieko gero, tai nežinau, dabar susinešiau daiktus, turbūt papietausiu, kaip sakant, užvalgysiu. Ir galvoju nuvažiuoti iki Mingės, pasižiūrėti, kaip ten kas atrodo, ar yra žvejų. Gal ir nueičiau pabandyti, truputį pažvejoti gal, jeigu be bus noro, nes vėjas duoda non-stop, gūsiai, nežinau, kokį 15-20 metrų. Tai aišku dabar, tai bent saulė išlindo dar ir snigt apstojo, tai va. Tai va, tokios tokelės, nieko gero. Nu, ir, kaip sakant, niekas nesuvaidinta. Tikra realybė. Ką, ir žuvies nėra, tai nėra. Ką dabar padarysi? Bet, nežinau, nu, nebuvo noro, šiaip tą jauką dar reikėjo dasidreikinti jį. Žodžiu, vėl šerk tą tašką ieškok, vėjas pučia, šakos kliūva. Žodžiu, nu, nafik. Mingės kaimas. Žvejų nulis. Tik pėdsakai. Kažkieno būta. Bet dabar nieko. Nu ką norėt šiandien tokiu oru? Čia tik aš tokiu oru išvažiuoju. Čia visai yra vietelė. Atrodo, kad vanduo truputį dar aukštokas. Pasistatai mašiną čia. Gali daiktus susinešti. Nu ką, turbūt judėsiu link namų. Nes nieko gero čia. Kankintas tai irgi čia. Nei žvejybą, nei ką šalti. Nu, kiek snie
sniegu. Žodžiu, šalti. Čia vargti. Nu ką, važiuoju namo. Yra kaip yra. Žvejyba tokia šiandien. Su nuotykiais. Tai va. Nu kol kas, kol aš filmuoju ir dedu video dabar, tai kol Marius pasveiks, tai visos mano žvejybos realiai dabar nusifilmuoja, nes turiu laisvų nedaug, tik laisva išlenda laisva ir lėkiu žvejot, tai pasitaiko va ir prastesnių orų, ir nekibadinių, ir panašiai, tai va. Tokios tos mano žvejybos dabar. Orai irgi ne kažką. Bet ką padarysi, svarbu. Išeina išvažiuoti, pabūt gamtoj. Vis tiek smagu, nu ką aš žinau. Nu. To žuvies nepagavau, aišku, čia gal padariau klaidą, kad su tuo jauku nežvejojau. Norėjau kažką tai su ta donkė pakaut, bet nieko nesigavo. A, pabandžiau. Nes paskui jau kaip ir galvojau, gal tą jauką pasiruošt, pasišert tašką kokį, bet patys matėt, vėjas belenkoks, šalto. Jau galvoju, nafik aš šiandien žaisiu. Kai buvo taip, kaip sako, nėra blogo oro, yra bloga pranga, bet šiandien tai šitas negalioja. Nes prieba, skėtis man sulūžo. Nu, žodžiu, laidelė išėjo, vat, kažką tai pamatėt, kad ir neišėjo tų žuvies sugaut. Bet vis tiek šioks toks nuotykis. Parodžiau, kaip mingi atrodo. Gal kam aktualu bus. Tai va, jeigu normalesnis oras, tikrai miniją galima važiuoti. O visai neplanavau šitą miniją. Blemba, galvoju, iki Balskų pavažiuosiu. Ten pagaudysiu kažką, tai galbūt stovinčiam vandenį. Nes Balskuose jau šiaip žvejojau aš jau. Yra video. O nuvažiuoji ir žiūri, kad nieko tu čia nežvejuosi. Tai va, tiek tada. Kaip matėt, apie paramas pakalbėjau, kaip galima skirt. Tai kas norit prisidėti, kas prisidėsi, tikrai ačiū. Iš karto ir nuo viso klubo didelis dėkui. Nu ką, spaudžiam prenumeruoti. Spaudžiam, patinka, jeigu nepatiko, nepatinka, pakomentuokit ką nors, kaip jums sekės, ar buvot irgi per šitą vėją, tai video, kai žiūrit, tai jau turbūt bus praėję kelios dienos, tai aš pats šiandien žvejojau į sekmadienį, 12 dieną, vakar minėjom kovo 11, šiandien 12. Tai va, parašykit, kaip jums sekės ir ar buvo šiandien žvejot. Ir gal jums pavyko kažką tai, bent kažką tai sugaut. Aš tai nekibimo nemačiau. Bet kur ten matysi, kai galūnė va nuo vėjo. Jeigu ten toks kibimukas, tai ten be šansų pamatyti. Tai va, te draugai.